Labas visiems ir sveiki atvykę į Zylę dozatorių apžvalgos video. Tai yra prietaisas, kuris visiškai be kontakto jum į delną įpila muilo putų. Ne tik, kad jum nebereikės liesti muilo buteliuko šlapiom rankomis, bet ir sutaupysite muilo. Dozatorius iškart muilą keičia į putas. Putų tūris pasidaro daug didesnis negu vienos dozės iš paprastos pakuotės, o pačio muilo išnaudojama daug mažiau. Norint paruošti dozatorių naudojimui, pirmiausia reikia pasukti jo snapelį į dešinę, tai prietaisas taps išjungtas, atsukti prietaiso vandens talpą, tada reikia nuimti šį dangtelį ir sudėti 4 2A baterijas. Yra 2 būdai naudoti muilą. Pirmas būtų pasiimti leikutę, kuri yra komplekte, ir naudoti specialiai dozatoriams skirtą putų skystį. Arba jeigu jo neturite ir nenorite pirkti, yra antras būdas. Pripildyti 1/4 talpos paprasto skysto muilo, o likusią dalį pripildyti virinto, bet ne karšto vandens. Dar geriau būtų naudoti distiliuotą vandenį. Ir tada viską labai gerai išplakti. Nesvarbu, ar naudojasite praskiestą muilą ar specialų putų skystį, jie būdu turi būti beveik vandens skystumo. Taip jūs neužkimšite dozatoriaus ir jis jums tarnaus ilgiau. Ir tai leis dozatoriam padaryti tobulas putas. Naudokite šį dozatorių kur tik tai norite, ar tai būtų namuose, ofise ar kirpykloje. Tai tiek apie Zylę elektrinius muilo dozatorius, gero naudojimo ir iki.